Sveiki draugai. Įrašas, kurį dabar pamatysite, yra apkarpytas. Priežastis ta, kad įrašą YouTube'as blokuoja. O gal tiksliau trina. Trina su visais kanalais. Kodėl taip yra, tiksliai pasakyti sunku. Gal tik sutapimas. Bet paliksiu jum nuorodų į pilną vaizdo įrašą, kur jį paėmė kiti kanalai įkėlė iš naujo. Ir tik laiko klausimas, kada jų nebeliks. O apkarpytą versiją galėsite pamatyti dabar, bet esmė, manau, ta pati. Esmę tikrai galima suprasti. Beje, manau, greitų laikų iš viso gali nebelikti alternatyvios informacijos. Tokia ta laisvė, kabutėse. Yra tik viena versija ir jei nepritari, tiesiog esi užtildomas. Štai tokios realijos. Neurologai smegenis tyrė dešimtmečius, bet vieną jo dalį vis dar gaubia paslaptis. Klaustrum. Klaustrum yra glaudžiai susijęs su kitomis smegenų dalimis. Be to, taip stipriai, kad Nobelio premijos laureatas ir DNR atradėjas daktaras Francis Crick mano, kad klaustrume gali būti žmogaus sąmonė. Kaukolėje yra smegenys, o smegenyse yra klaustrumas. Klaustrum yra praktiškai galvos centre. Klaustrum išskiria sekretą, smegenų skystį. Ir tas skystis yra kaip aliejus. Senovėje šis skystis graikiškai buvo vadinamas Christos, na, o mes sakome Kristus. Tai nuostabus skystis, kuris ateina iš smegenų ir teka žemyn nugaros smegenimis. Mumyse, kiekviename iš mūsų, yra 150 ml stuburo skysčio. Jis apima išorinę smegenų dalį. Jis yra mūsų nugaros smegenų centrinio kanalo viduje ir aplink nugaros smegenis. Mes visi gaminame šį skystį ir jis plauna mūsų smegenis. Jis plauna visas vidinės ir išorinės smegenų dalis. Nugaros smegenyse iš tikrųjų yra centrinis kanalas, kuris visiškai užpildytas smegenų skysčiu iki pat nugaros apačios. Ir smegenų skystis peržengia nugaros smegenis iki kryžkaulio. Žodis šventas kilęs iš sekrecijos, nes šis sekretas yra paslaptis. O kryžkaulis yra šventa paslapties dalis. Ir paslaptis yra skystis, kurį ląstelės išskiria sekrecijos metu. Teka nugaros smegenimis ir pasiekia kryžkaulį. Mūsų kūnas sukurtas nuostabiai. Nugaros smegenys iš esmės yra galvos smegenų pratesimas. Nugaros smegenys taip pat galvoja. Yra žinoma, kad skystis perduoda šviesą. Jis gali perduoti vibraciją. Gali perduoti srautą. Tai yra srautas iš skysčio. Ir jis gali perduoti molekulės. Kas nutinka su šiuo skysčiu? Tai yra tai, kad kiekvieną mėnesį, kai mėnulis patenka į zodiako ženklą, kuriame buvo Saulė, kai jūs gimėte, kiekvieną kartą Saulės rezginyje, kuris yra aukščiau kryžmens rezginio, atsiranda embrionas arba sėkla. Ir ta sėkla, tas aliejus, Kristus, nes Saulės rezginys žinomas kaip Betliejus, kur gimsta Kristus, ir ta alyva turi grįžti atgal, pakilti į viršų. Vidurinės smegenis. Ir kai aliejus kyla aukštyn nugaros smegenimis, Kristaus aliejaus vibracija sustiprėja. Aliejus pirmiausiai išsiskiria kankorėžinėje liaukoje ir hipofizėje, prieš tai, kai nusileidžia ją pačiam nugaros smegenimis. Kankorėžinė liauka yra elektrinė dalis arba skiltis, o hipofizė yra magnetinė. Taigi, aliejus yra diferencijuojamas ir siunčiamas žemyn nugaros smegenimis per pingalo ir ida kanalus. Tai dar kitaip žinoma kaip kundalinė ir kundabufer. Apskritai, jis pasiekia kryžkaulio rezginį ir laukia sudygimo maždaug kartą per mėnesį, nuo 12 iki 14 kartų per metus. Jeigu mes sugebėsime transformuoti šią sėklą ir pakelti stuburų, tai jis galiausiai pasieks pailgąsias smegenis. Ir vidurinėsias smegenis, ir kirs klajojantį nervą, kitaip dar vadinama pneumogastriniu nervu. Tai nervas, kuris išeina iš smegenų srities, atitinkamai iš kankorėžinės liaukos ir hipofizės. Jis maitina plaučius ir pilvą, skrandį. Tai visas nervų tinklas. Ir šis nervų tinklas vadinamas gyvybės medžiu. Taigi, kai aliejus pasiekia patį viršų, ten jo laukia talamas, kiaušinio formos organas galvos viduryje.
Ir kai aliejus kerta šį pneumogastrinį arba klajojantį nervą, tai vadinama nukryžiavimu. Aliejus nemiršta ir nesunaikinamas, bet sustiprinamas 1000 kartų. Tada aliejus paliečia talamus ir 2,5 dienos lieka mirusioje būsenoje, tarsi skaitosi miręs. O tuomet po 2,5 dienos pasiekia kankorėžinę liauką ir apšviečia talamusą ir kankorėžinę liauką. Egiptiečiams ir graikams talamas buvo žinomas kaip pasaulio šviesa, todėl kad jie pažinojo savo fiziologiją bei anatomiją. Ir jie žinojo, jog tai labai brangus aliejus, kuris nusileidžia iš klaustrum, iš didžiųjų smegenų, diferencijuoja kankorėžinėje liaukoje ir hipofizėje ir nusileidžia palei nugaros smegenis. Jie žinojo, jog galų gale tai pakils į viršų. Tiksliau, sąmoningoji žmonijos dalis sugebės priversti šį Kristaus aliejų pakilti į viršų, iki talamus ir nušvisti. Ir dabar savo ruoštų milijonai smegenų ląstelių, kurios buvo miegančioje būsenoje, pradeda nubusti. Žinote, aliejus, kuris nuteka iš didžiųjų smegenų, kitaip dar yra vadinamas dangaus mana. Kadangi dangus arba rojus reiškia pakili vieta, viršuje, aukštai, taip toliau. Tuomet galvam kaukolė arba kitaip pavadinsim kupolas, esantis liemens viršuje, buvo žinomas kaip dangus. O širdies sritis ir širdies čakra buvo žinoma kaip Midgardas arba vidurinis sodas. Generatyvinė sritis, kuri atsakinga už reprodukciją, buvo žinoma kaip Sodoma ir Gomora. Ši geismo gyvuliškos aistros ir troškimo sritis taip pat buvo žinoma kaip Egiptas, pragaras, pasaulis ir taip toliau. O štai Edeno sodas, žemė, kur teka pienas ir medus, tai jau viršuje. Kankorėžinė liauka iš esmės gamina medų, sekretą, kuriame yra DMT, o hipofizė išskiria pieną, štai jums pienas ir medus, o žemė, kur teka pienas ir medus, yra viršuje. Tai šventoji paslaptis. Vien todėl, kad sekretas, kuris ateina iš sakralinio rezginio, yra vienas iš svarbiausių dalykų, kuriuos turime žinoti dėl mūsų fiziologinės regeneracijos. Senovės žmonės gyveno 1000 metų, brangindami ir saugodami šią paslaptį. Būtent šiam tikslui egiptiečiai statė pakylėjimo sales piramidėse. Ir jie mokė gerbti šį nuostabų aliejų. Ką reikia daryti, kad jį išsaugoti? Pasirūpinti juo. Ir jei jūs gerai išmanote Evangeliją, jūs žinosite apie visas šias vietas, apie kurias ten kalbama. Aš šviesa pasauliui. Kas seks manimi, tas nevaikščios tamsoje. Pasaulio šviesa yra talamus. Didžiosios smegenys yra kaip urvas, o vidurinės smegenys ir limbinė sistema nugaros smegenų viršuje yra šventų šventa. Smegenėlės esančios užpakalinėje smegenų dalyje, kitaip žinomos kaip mažosios smegenys, didelės smegenys yra susijusios su galvos viršumi, viršugalviu, avinu. O smegenėlės asocijuojasi su jaučiu, taip pat su kairiuoju pusrutuliu, vadinamu vyriškomis smegenimis, o dešinys pusrutulis, vadinamas moteriškomis smegenimis, yra susijęs su didžiosiomis smegenimis ir avinu, o taip pat su dievo smegenimis. Taigi žmogus dievas tai didžiosios smegenys, ir Adomas žmogus tai smegenėlės. Senovėje žmonės gyveno 1000 metų išsaugodami šį aliejų, jį transformuodami tokiu būdu, kad jis pasiektų talamusą, nes kai jis pasiekia talamus, susiformuoja naujas kraujas. Ir kol šis procesas neįvyks, mūsų organizmai turės seną toksišką kraują. O norint atsinaujinti ir gaminti naują kraują, aliejus turi pakilti iki talamus. Ir tuomet įvyks išgijimas. Milijonai miegančių smegenų ląstelių bus aktyvuotos, nes mūsų smegenyse yra šios miegančios ląstelės. Biblijoje tai vadinama dešimtinė. Ir Biblija sako, kad turime grąžinti 1/10 viešpačiui, o tai užuomina į auksą. Taip mes, kaip sakoma, paverčiame šviną į auksą. Nugaros smegenys panašios į termometrą.
kaip gyvsidabris kyla su šiluma, taip ir mes nušvitę su sąmonė ir žiniom galime pagerinti šio aliejaus būseną. Ir jis, kildamas stuburu aukštyn, jis pakelia savo vibraciją. Ir iš tikrųjų, kai jis bus nukryžiuotas viršutinėje stuburo dalyje, kur susikerta pneumogastrinis nervas, tai visai nereikš mirties. Šis nukryžiavimas reiškia 1000 kartų sustiprėjimą. Ir to rezultate įvyksta ne tik fizinis, bet ir dvasinis pakilimas, atgimimas. Ir galima prisiliesti prie aukštesniosios sąmonės, patirti aiškiaregystę. Aiškiaregystės gebėjimas atsiranda saulės rezginyje. Bendrai žmogaus kūne yra 4 smegenys. Didžiosios smegenys, kitaip vadinamos dievo smegenimis. Smegenėlės, kurios yra žmogaus smegenys. Pailgusios smegenys, atsakingos už nevalingus veiksmus žmogaus organizme. Tokius kaip kvėpavimas, kraujotaka. Ir 4 smegenys. Tai saulės rezginys, kurios daugiau yra gyvuliškos instinktyvios smegenys, kurios vaizdus gauna iš eterio, oro, lygiai taip pat kaip tai daro gyvūnai. Mes turime klaustrumą, turime didžiasias smegenis, angelus globėjus, heruvinus, kurie dengia, nes didžiosios smegenys dengia smegenėlės, ir yra vidurinės smegenys, talamus ir konkurežinė liauka. Hipofizė, kitaip vadinama Juozapu ir Marija. Būtent šie du yra atsakingi už aliejaus perdavimą nugaros smegenimis. Būtent jie ir laukia savo sūnaus sugrįžimo, kuris gimė Betlėjuje, saulės rezginyje, kartą mėnesyje. Matot, kai gyvenat pašėlusiai, persivalgot, vartoja daug alkoholio, visa tai nuodija aliejų, tai išsausina jį. O kai aliejus išsenka, žmogaus organizmas miršta. Jis negali gyventi be to aliejaus, kuris gaunamas iš didžiųjų smegenų. Tas nuostabus skystis, kristalinė skaidri rasa, kuri gimsta iš aukštumų, iš dangaus ir keliauja iki apačios, iki kryžkaulio. Paslaptis gauta sekrecijos metu tampa paslaptimi. Šventos Kristaus slėpinys viduje. Šventoji žemė yra žmonių viduje. Šventoji žemė yra kūnas. Jordano upė yra nugaros smegenys. Jėzus krikštijosi 30 metų ir buvo nukryžiuotas 33. Tai atitinka slankstelių skaičių. Ir jei su šiuo aliejumi padarysime pažangą, tada mes pereiname į sekantį lygį. Ir mes pradedame tobulėjimą. Ir galiausiai pasiekėme aukščiausią lygį. Šie lygiai yra susiję su nugaros smegenimis. Bet jei liksime kryžkaulyje, tebūnie ir šventame, tuomet niekada nepakilsime Jokūbo kopėčiomis į tą vietą, kurią Jokūbas pavadino konkurežinę liauką. Pradžios knygoje Jokūbas miegodamas padėjo akmenį po galvą. Šis akmuo yra 5 kryžkaulio kaulai, kurie yra sujungti kartu. Biblija tai nuostabi knyga. Ir aš tai stengiuosi perteikti žmonėm. Tame tarpe, kad Biblija yra savotiškas astronominio reiškinio vadovas. Kaip viršuje, taip ir apačioje. Tai neįtikėtina, stebuklinga, legendinė, mitologinė, alegorinė informacija. Ir juk iš tiesų apaštalas Paulius laiške Galatams sako, kad Biblijos istorijos yra alegorijos nuostabiam mokymui. Dabar mes sakome, kad Kristus yra mumyse. Kągi tai reiškia? Kristus viduje. Kągi, žmogaus kūno sukūrimas yra vienas stebuklingiausių kūrinių visatoje. Mes turime nuostabias smegenis, širdį, mes turime generatyvinę sistemą, limbinę sistemą, nervų sistemą, raumenis, skeletą, audinius, limfinę sistemą. Tai nuostabus organizmas. Jis tiesiog neįtikėtinas.